Eurų banknotų gyvavimo ciklas. Kasmet Europos centrinis bankas ir Eurozonos nacionaliniai centriniai bankai nusprendžia, kiek banknotų reikės, kad būtų patenkinti visuomenės poreikiai ir pakeisti nebetinkami banknotai. Tada nacionaliniai centriniai bankai išleidžia banknotus. Pirmiausia, griežtai patikrinama jų kokybė ir tik tada jie pristatomi komerciniams bankams. Kiekvienas bankas turi turėti tiek banknotų, kad užtektų jo klientams, norintiems pasiimti pinigų ir jais atsiskaityti už pirkinius. Parduotuvė gavusi banknotų turi patikrinti, ar jie tikri. O pirkėjai gauna banknotų kaip gražą. Jie gali banknotus lengvai patikrinti, tai reikia juos apčiuopti, pažvelgti juos ir juos pakreipti. Banknotai cirkuliuoja tarp prekybos vietų, klientų ir bankų. Sutepti ir susidėvėję banknotai grąžinami nacionaliniam centriniam bankui, kur atidžiai tikrinama, ar jie tikri, ir įvertinama jų būklė. Apyvartai nebetinkami banknotai sunaikinami ir pakeičiami naujais. Tinkami banknotai grąžinami į apyvartą. Jei banknotai yra geros būklės, šį ratą jie gali apsukti kelis kartus. O tada ciklas prasideda iš naujo. Eurai. Mūsų pinigai.